esu Aistė Pilkienė, studijuoju mediciną, baigiau šiemet 4. kursą ir kažkada būsiu gydytoja. Tai va, tai dar nežinia, kada tiksliai baigsiu studijas, nes yra pagrindinė studijų pakopa, iki 6 metus vyksta ir tada stojame į rezidentūrą. Ir tada yra antras etapas, kurio metu ir tapsiu kažkada gydytoja. Tai va, tai čia tokia svajonė. Taip pat laisvu nuo studijų laiku dirbu skubios pagalbos skyriuje. Ir tai yra darbas su žmonėmis, kurie staiga netikėtai patiria ar traumą, ar ligą, ir tada jie atvyksta į skubią pagalbą. Ir tas skyrius visas sutvertas tam, kad greitai galėtų žmogų atstatyti. Ir tai yra tokios ūmios kritinės būklės. Aš dirbu slaugytos padėjėje, tai yra toks pats žemiausias kol kas rango ligoniniai darbas, bet jis yra labai svarbus ir be jų tikrai ligoninė sugriūtų, kaip aš sakau, nes tai yra tokia kaip pagrindas ir žmonės, kurie priima ligonį, kurį lydi, kurie prausia, rengia, tokia tarnystė iš tikrųjų, nežinau, visuomenė ir kad yra labai daug įvairių žmonių ir yra, kurie labiau gyvenime pasisekė, kurie mažiau, bet kiekvienas turi galimybę būti sveikas, būti laimingas. Tai va, tai mes tame darbe stengiamės bent truputį kai kurių žmonių pagerinti gyvenimą. Iš tikrųjų, mano močiutė buvo sesutė ir jinai labai norėjo, kad kažkas stotų iš mūsų pusseserių didelio būrio į mediciną. Ir aš tada sakiau, ne, aš tikrai nenoriu, bet buvo 8 klasėje ir papuoliau ligoninę, į vaikų ligoninę ir man visada ta gydytoja ir ta sesutė, kuri mane prižiūrėjo, labai šypsojosi. Ir aš pagalvojau, kad kaip smagu dirbti tokį darbą, kai tu gali visada šypsotis. Ir tada tiesiog toliau viskas dėliojosi ir įstojau taip į mediciną. Aš semiuosi, nežinau, pozityvo arba kitaip sakant to tokio, kodėl noriu taip elgtis, kaip, aišku, ne visada sekėsi taip elgtis, kaip norisi, bet tai yra iš aplinkui esančių žmonių, iš jų man rodomos meilės ir kai aš gaunu tai, aš noriu skleisti ją toliau, nenoriu jos pasilaikyti savo. Walk with me, tell me a story, let it all out.